Šimonis tik ilgosios pertraukos, Šimonis bando padidinti iki dviženklio pranašumą. Ir trys taškai su pražanga Žygimantas Šimonis. Stabilus baudų metikai, neprasižengia, bent jau kol kas Jezukevičius. Nemeta jis, 8 sekundės Šimonio metimas iš krašto, koks metimas ir lygo Žygimanto Šimonio. Metimą, na vėl, itin efektingai, bet nėra šį kartą taškų. Šimonis ir... Būtinioji Marijampolės nuosmantingas ataka šiame kelinėje. Šimonis šoktina, jis dabar brusoka. Šimonis 3 taškai, štai tokia. Va. Vos ekipoje taip pat matome naujų veidų, tai 11-asis numeris. Jo sąskaitoje 12 taškų. Urbonas. Valybelinė linija, numestas kamuolys gražiai Šimonį ir Žygimantas Šimonis. 3 taškai ir pražanga. Šimonis gauna galimybę mesti iš toli ir 3 taškai su varžovo pražanga. Priekinės linijos krepšinkos. Šimonis iš 3 taškų. Jonas Žygimantas Šimonis. Šis kalbėdamas prieš šias rungtynės reikėjo kažkokių žaidimo blogėjimo tendencijų. Jis savo ekipos pasirodyme neįžvelgė pralaimėjimai. Prašom, turėjom įgauti ketvirtąją. Nevėžio problemos iššauktų. Iš toli Šimonis 3 taškai. Miškiniui pastarajam pritrūksta kelių centimetrų tam jokių grūstų kamuolį iš viršaus. Dar nedės ginklų Sūduva iš 3 taškų zonos Šimonis. Žingsnių nėra, tačiau nepataiko ir Aurelijus. 4 taškai vis dar skiria komandas Navickas, aštriai veržiasi po krepšių Šimonis, iš toliai 3-3-3. Ir keletas keitimų jau Marijampolės ekipoje aikštėje pasirodė Ernestas Sedeckis, vienas jo sekundžių dar šiai atakai turi Marijampolės klubas. Urbonas, Šimonis, po driblingo. Sekundės Ežerskis, prieš iki būsis Paulius Semaška, Šimonis. Reikia greitų rezultatyvių atakų Sūduvai. Šimonis sudėtingas jo, tačiau... Ir šis šią galimybę išnaudoja Gaidys. Jo tolimas metimas kamuolys pjaunamas iš lanko. Vėl skubai prieki Šimonis iki galo. Tu taškai. Palangos kuršių komandai Marius Kirtinavičius be abejo stebė. Jis šios poros rungtynės ir su tendencija, jog jo vadovaujamai komandai pusfinalyje reikia žaisti prie Urbonas. Prašo tą kamuolio toliau nuo krepšio. Šimonis, aikštės pusėje šeimininkai. Daukšys prieš Martyną Varną. Šimonis palik... 12, tačiau turi 3 asmenės pražangas, kaip minėjau šis amerikietis. 29-12 po jo pirmųjų taškų praėjusios atakos metu. Na vėl, pramiegota Šernestai. Jau matėme ir tas pats Lavelis Boidas. Papiknaudžiavant dueliais veiksmais dabar ir Kembelas metė tikrai ne patį lengviausią metimą, tuo tarpu Sūduva man... Trečio kėlinio pabaigos Šilutės ekipa didina savo pranašumą, Jezukevičius, na čia... Gediminas Navickas pasirodė Sūduvos Samantingos penkiai ir dabar būtent jis gerai praneria po krepšį. Pakeitė jis Antaną Bertašių, Jezukevičius pavojingas, be abejo ir iš distancijos gali žaisti ir arčiau krepšio. Buvo vienas pagrindinių pergalės kalbių pirmąjį, nes jų kom... ...daryti logišką ilgą ataką. Ištampama gynyba. Tas Urbono pataikytas tolimas metimas praėjusios atakos metu. Šimonis. Ir čia dabar jau Šimonis. Šimonis. Antrą sezoną Marijampolėje žaidžiantį. ...talentus pirmai komandai, o ne žudbūt, na... laimėti. Bertašius ir dar du... 1.46 ir vėl pasiruošęs spausti varžovus Sūduvos Mantingos krepšininkai ir Šimonis perima kamuolį. Dabar treneris ilgus metus jis vadovavo ir Klaipėdos ekipai. Vieninteliai klaipėdiečiai. Praėjusių metų čempionas sugebėjo iškovoti pergalę. Čia Šimonis dabar perima. Žaidėjo pozicijoje dabar. Kol kas Trojus Franklinas šiose rungtynėse neprimena to žaidėjo, kuris vakar panašu, jog jo nelaukia. Penktoji Marijampolės Sūduvos Mantingos klaida. Klaida atsako ir realiai, dabar jau Šimonis. Paulius Belevičius priešai, gynėse Aurimas Urbonas. 4 sekundės iki kelnio pabaigos atspėja, dabar Žygimantas prameta iš 3 taškų zonos. Lukošiūnas.
Ir vėl gynyboje keičiasi Sūduva Mantinga, Šimonis iš priekio. Šios ketvirtfinalio serijos susitikimus. Urbanas vėl laisvas iš toli, šį kartą nepataiko. Urbanas, na bet kad pataikyti. Šimonis, Navickas iš trijų taškų zonos meta nekliūdomas ir toliau nieko negali pataikyti Marijampolis. Nematai krepšį pats. Dabar iš trijų taškų zonos meta Martynas, meta pro šalį Šimonis. Vilnis 42-asis numeris Valdas Vasilius, 3-asis numeris Martynas Savarnas, 13-asis Simas Buterlevičius. Čia dabar Šimonis. Pralaimėjimą Marijampolės ekipa nusileido Telšių ekipai. Klaipėdiečiai Jėža prieš Beniušį. Jėža ir čia gerai gynasi Šarūnas Beniušis, bet kamuolį po varžovų krepšių vėl nusiema Sūduva. Netaiklus urbono metimas, kova dėl atšokusio kamuolio.